Sveiki, bičiuliai. Šio reportažo neparodysim kažkokio kosminio vištos paruošimo būdo, bet tiesiog norim parodyti, kad tie archaiški vištos kepimo būdai, jie gali būti iš tikrųjų labai įdomus ir labai skanus. Tai ką mes turim, turim viščiuką broilerį, pirktą iš parduotuvės ir tiesiog jį padruskinom, papipirinom. Jeigu turit kažkokių kitokių prieskonių, labai drąsiai galite tiesiog irgi panaudoti jos. Ir ką darom, veriam per pagaliuką. Višta yra surišta. Šiek tiek tiesiog medvilinių siūlų yra surištos jos kojos ir sparnai. Ir dedam virš kaitrių žarijų. Jeigu matot liepsnas, tai tiesiog šiek tiek pabandykit praspardytas degančias malkas. Ir tiesiog kabinam ir laikysim, kepsim vištą virš ugnies. Tiesiog po kurio laiko, kai matot, kai jau viena pusė šiek tiek atkaipė, apsukit vištą. Jis nėra ant tiek tiesiog sunki, kad nesusukiotų. Tai tiesiog, ką tam mes ir padarėm. O dar mes kaip ir specialiai sudeginam. Ir tiesiog turim vištieną iškeptą ant laužo. Skanaus.